akimirką. Tu esi paskutinė mūsų aklųjų perklausų dalyvė. Ir taip jau yra, kad mes nebeturim laisvų vietų. Bet ačiū tau, kad tu atėjai, kad tu padainavai. Labai gerą dainą. Ačiū tau. Aš norėjau apsikabinti dar, bet gal ir ne, gal ir blogai mintis. La. Didžiausia sėkmė, sugrįžkite tais metais, gerai? Tiesą pasakius, ne dėl vietoje esmė, dėl to, kad iš tikrųjų šiek tiek dar trūksta, žinai, stabilumo. Naudingi mes galim būti tik tais kažkokia minimalia kritika, kurią tu galbūt įgyvensi po metų. Stabilumas, vokalinė technika, laisvė balsė. Gyvenink ir sugrįžti, gerai? Yes. Jeigu nori, tai žinok, kaip ir bus, paprasčiausiai tik tai norėk. Noras neturi praeiti, jeigu tikrai nori dainuoti, supranti? Kad kitais metais. Viskas. Nusilenksim? Lenksim.